Tarnaujantiems muzikai uždanga niekuomet nenusileidžia. Gyvenu muziką, sako smuiko virtuozas Pavel Berman. Apie smuiką, kuris jame suskambo vos dviejų, Baltijos pajūrį, aistrą futbolui vos netapusią lemtingą, trilerį Kaune su neįkainojamu Gvarneriu ir Aro vyrais, bei didžiąją misiją keisti pasaulį laidoje Skambantis pasaulis su Nomeda Kazlaus gruodžio 15 dieną 21 valandą per LRT+.